Sveiki! Šiandien pokalbį ant šios sofkutės aš pasikviečiau savo gerą bičiulį, buvusį žalgirietį, Ričardą Zdančių. Ričardai, kiek jau mes metų pažįstami? Reikia dabar prilysti į kompą ir pasižiūrėti, kada tu pirmą kartą buvai registruotas pas mus prie Legendose. Ne, mes susipažinome dar kitoj komandoje. Vietoj žaidėm sezoną. Tai jau reiškia 20 metų. Tai turbūt mes galim vienas į kitą kreiptis ne jūs, o tu. Kaip visada. Kaip visada. Ričardai, pats esi iš Gargždų. O kaip taip nutiko, kad sugalvojai pradėti žaisti futbolą būtent savo miestelį? Nejaugi jau tada apie tuos 70-os metus ten buvo tokios gilios futbolo tradicijos? Taip. Rimtai? Taip. Kiek aš save atsimenu, aš tik žaidžiau futbolą ir futbolą pradėjau žaisti kieme. Kieme ir man baisiausia buvo, kai pradėjau eiti į mokyklą, pas mus futbolo treniruotės galėjo pradėti tik tai nuo trečios klasės. Tai čia būdavo kokie 9 metai turbūt panašiai. Jo, maždaug, jo. Bet mane kažkas pasiūlė, kažkas matė, aišku, ir kiemo draugai jau treniravosi, tai treneriui Michailui Amžinatilsiui Terentjevui pasiūlė, kad aš galėčiau su 2 metais vyresniais treniruotis, tai aš pradėjau anksčiau treniruotis. O kaip jauteisi atėjęs treniruotis tarp vyresnių berniukų? Ai, dabar jau neatsimenu, kaip aš jaučiausi, bet aš labai norėjau žaisti futbolą, tai aš ir žaidžiau. Galiu paminėti, kad aš pradėjau su Arminu Narbekovu toj grupėj treniruotis ir man labai norėjau. O gal gali papasakot daugiau apie pačias treniruotės, apie pačias varžybas, apie pačias keliones, kaip iš Gargždų miesto vaikai važiuodavo ir kaip jūs jausdamotės nuvažiavę, pavyzdžiui, į Vilnių, į Kauną, į kitus Lietuvos didmiesčius? Mes tais laikais į tokius labai didmiesčius nevažinėdavom. Tada būdavo ir Nemuno draugija, ir tai čia yra rajonai tose pirmenybėse, tose varžybose dalyvaudavo, o Žalgirio buvo tai miestai. Mes dažniausiai, kur nuvažiuodavom į didmiestį, tai Klaipėdą. Kaip Gargždai tai randasi prie Klaipėdos, tai ten dažniausiai mums būdavo šventė. O šiaip mes duodavomės su savo Telšiai, Mažeikiai, Tauragė, Šilutės, tokie vat, miestai, miesteliai tada skaitėmės, o toliau mes nelabai išvažiuodavom. Bet kiek atsimenu, mūsų pirma tokia kelionė ir mes laimėjom Gargždų 65 gimimo laimėjome tą odinį kamulį. Lietuvos laimėjom ir mes tada išvažiavom tokie visai patsukai, galim pavadinti, išvažiavom į Ukrainą, į Dniepropetrovską, į sąjunginės varžybos. Ten mums biškį nepasisekė, bet visiems tokia didžiausia, ilgiausia kelionė, 2 paras traukinio važiavom į Dniepropetrovską tais laikais. Man dabar iš karto kilo tokia mintis, o kaip jauteisi ir kaip jautėsi jūsų visa komanda nuvažiavus į Ukrainą? Mes gerai jautėmės. Kaip tada, aišku, kai prisimenu, kai mes gyvenom, tai aišku, ir daugelis ir jaunesnės kartos, kaip nuvažiuodavo irgi dar į kurie gavo biškį sovietinio šito auklėjimo. Tai visi gyvenom vienoj salėj. Visi lovytės prie lovyčių, bet būdavo smagu. Dabar, kai pagalvojai, oi, visi kartu čia gyvena, triukšmas, smarvė ar dar kažkas, bet tai įdomu, linksma, vaikam tai yra gerai. Ne taip, kaip po kambarius užsidaro ir tenai savo dabar šitos telefonus, o anksčiau tokį dūkdavom. Dabar visi išmano, žinai. Taip. Ričardai, o ar yra daugiau iškilių asmenybių iš Gargždų futbolo, gal kitų sporto šakų, gal kažkokių tais kitų kultūrinių reikalų? Ne, turbūt daugiausia yra turbūt futbolo tokių iškilę Lietuvoje. Tai Narbekovas turėjo paminėti, jis kaip visi turbūt žinot, ir olimpinis čempionas tapęs su Sovietų sąjunga, Mažeikis, Martinaitis, Kalvaitis, kas Žutautai, visa dinastija Žutautų. Aš ten šiek tiek prisidėjau irgi prie to futbolo Gargždų. Aš turiu draugą, iš tikro, Marių Prekevičius, yra krepšininkas. Ja. Aš jam sakau, kaip tu čia toks vienas tarp tų
daugybės, kurie visi žaidė futbolą, tu toksai tapai krepšininkas. Kaip čia tau, sakau, taip nutiko? Nu, sako, nieko nepadarysi. Peraugau. Dabar yra, yra, jo, žinau, kad yra, yra Gargžduose komando, yra ir futzalo komanda. Taip kad, jo, kažkada tai buvo ir ledo ritulio komanda, buvau įsirašęs į ją. A ne? Kaip tu čia sugalvoji įsirašyti ledo ritulio komandą? Nu, pasakok, pasakok, mums labai įdomu. Vaikystė, jaunystė, paikystė, išdykęs buvau ir, ir panašiai. Dėl kažko, tai dėl blogų pažymių ir panašiai, manęs tėvai nebeleido į treniruotės. Kažkaip, kažkas ten buvo ir aš nusprendžiau tuo metu, kad man futbolo nebereikia. Mane kažkas prikalbino eiti ledo ritulio žaisti. Nes nemokėjau ten labai geriausiai čiuošti, bet visien tenai... Žaidėmės vėlgi į savo regionę, savo Klaipėdos rajonę, su Priekulė į Tauragę važiavom, aišku, mes ten gaudom, visi jie išeina Priekulė, ten turėjo tokią visai gerą komandą, jie išeina su visom apsaugom ir panašiai, mes tokie Tauragiai, tai iš vis ten gavom į vieną kasą. Tai jūs pagal tą trusnį graid hokėjį išeidavote? Ja, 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 bet po to, po porą savaičių, Terentyvas amžinatelisis atėjo pas mano tėvelį su vakarieniai, pakalbėjo, kad man reikia žaisti ne ledo ritulį, o futbolą. Taip kad vėl grįžau. O Ričardai, po Gargždų buvo tiesiai Žalgiris, ar vis dėlto dar buvo ilgas kelias iki to? Taip, buvo ilgas kelias iki to ir aš 13 metų būdamas išvažiavau į Panevėžio sporto mokyklą internatą. Taipogi, prieš tai jau 2 metus tenai mokėsi ir treniravosi Narbekovas, man atrodo, 2 ar 3 buvo iš Gargždų tuo metu irgi. Tai irgi Blinstrubas buvo treneris ir jie rekomendavo mane, Kalvaitį, Martinaitį, kad važiuotumėm mokytis į Panevėžio sporto mokyklą internatą. O be sporto internato nebūdavo galima tiesiai šokti kažkokį tai profesionalų Lietuvos klubą? Tais laikais ne. Taip, buvo Klaipėda, bet buvo Klaipėda šalia, kaip sakant, irgi meistrų komanda, Atlantas buvo ir panašiai, bet Klaipėda tuo metu irgi savo žaidėjų, savo auklėtinių turėjo pilną ir mes galbūt tada nebuvom tokie labai išsiskiriantis ir panašiai tuo metu dar tokio nebūdavo, kad tokios selekcijos, kad paimti iš Gargždų ar iš kažkur, tai ne. Tai ir Panevėžys irgi iš pradžių nepasirodė toks ideali mokykla ir panašiai. Po 2 savaičių jau buvau susikrovęs tašę važiuoti namo. Kodėl? Kas buvo nutikę? Žinai, namuose tu kiemas, draugai ir panašiai. Aišku, nesakau, kad draugų ten nesusiradom Panevėžy, bet ten buvo jau disciplina. 7:07 skambutis keliamės, tvarkomės kambarį, pusryčiaujam. Pamokos, 2 pamokos, treniruotė, vėl grįžti priešpečiai, tada vėl į mokyklą, vėl 2 ar 4 pamokos, pamokų ruoša, treniruotė ir mėgutis. Bet praėjai tokią gerą savarankiško gyvenimo taip, mokyklą? Taip. Ar jinai tau padėjo gyvenime paskui? Labai. Labai? Labai. O kaip įsivaizduoja, ar dabar jaunimas įsivaizduoja ir galėtų patekti ir supranta, kas tas yra internatas? Ar dar sporto internatai? Mindaugai, apie visus negalima kalbėti. Žinau, kas yra tokių žmonių, kurie nori kažko tai siekti ir siekia gyvenimą. Mhm. Taip kad tais laikais irgi ten buvo tokių, irgi atsiprašant, biesdarių, kurie tik tai siemkės paspjaudyti ar panašiai. O kurie, to, kurie siekia, norėjo rezultato, tie siekia savo. Aš irgi norėjau būti geras, geresnis už savo, galbūt, gargždiečius, savo draugus, už kitus geresnis ir siekiau to. Galbūt ne visada, po to paauglystė ateina. Ta, jo, tada pradedi eiti biškutį kitais keliais, bet ateini kartais į protą ir darai, ką reikia. O turėjote internate kažkias tradicijas arba krikštą? Nes, kiek žinau, Vilniuje tai buvo tikrai krikštas pas futbolininkus. Tau pakeldo marškinėlius ir su dantų šepetuku trindo pilvą iki kraujo beveik. Visi laikydavo ir tu negalėdai pasimuisti. Kaip, pavyzdžiui, buvo Panevėžy? Pas mus visokiausiai buvo. Dabar aš tik negaliu pasakyti, ar tai buvo krikštas ar ne krikštas, bet mes gyvenom, mūsų daug buvo.
Internatė būdavo nuo 7 klasės, ar ne? Anksčiau būdavo dar nuo anksčiau, nuo 6 klasės, bet mūsų laikais nuo 7 klasės pradėdavo mokytis ir iki 11 klasės. Tai supranti, gyvenam 7-okai, 8-okai, 9-okai, 10-okai, 11-okai. Tai aišku, visi vyresni, iš tavęs biški tyčiajasi, kaip reikia į valgyklą eini eilė, yra, ne visus kartu suleidžia, tai visi vyresni eina, lenda, nes jie vyresni, vyresni ir daugiau pasiekia ir sportė ir panašiai. Tai jie, ir net sakau, sunku pasakyti, ar tai krikštas, kokiu tik pas mus varžybų nebūdavo organizuojamas plaukimo varžybos koridoriuje. Tai čia vyresni irgi ateidavo, ten už saldainį ar dar už kažkokį, sustato du jaunus žmogeliukus ant kėdžių, šokį tipo į vandenį ir plauki ten 20 metrų koridoriu, žinai. Nu, būdavo visokiausiai išsikalinėjimo, bet kaip dabar prisiminiu, tai visai įdomu. O dešras slėpdavot nuo tų vyresnių, nes... Tai aišku. Į lempas, atsimenu, būdavo, tai kišdavo dar kažkur. Aš ir save atsimenu, kaip būdavo jaunesnis, vis dažniau važiuodavo į kiekvieną savaitgalį, arba kas antrą savaitgalį lėkdavo į namo. Pas tėvelius visiems aplankyti senų draugų savo miestelį. Vyresnėjai ir tu rečiau važiuoji jau namo. Ir tada laukia atvažiuojančių iš... Kaip žinia, internete Panevėžy visi būdavo labiau iš rajonų surinkti, nes Klaipėda, Vilnius, Kaunas turėdavo savo aukštojo sporto meistriškumo mokyklas, jiems tenai ganėtinai geros sąlygos būdavo. O tie tokie kaimietukai visi suvažiuodavo į Panevėžį. Tai jo, mes irgi tada jau pradėdavom laukti, kas atvažiuoja iš namų, kokį lašinuką vakarui, kokį kumpelį. Tai normalu. O po internato jau turbūt pradėjai eiti link tos profesionalios karjeros ir tada atsidūrėjai Žalgirį, ar vis dėlto dar buvo kažkoks tai tarpelis? Internate, aišku, jau vyresnėse klasėse jau būdavo formuojamos Lietuvos rinktinės. Mhm. Suvažiuodavo tada ir iš Klaipėdos, ir iš Vilniaus, ir iš Kauno vaikinai. Ir jau prasidėdavo visas sąjunginės kažkokios tai varžybos, ar tai Vilties, ar tai jaunystės taurė, tai jau biškį daugiau važinėdavom. Tai aišku, ir tada automatiškai ir tu parodydavai save visas sąjunginėse varžybos, kaip sakiau. Ir muskelis irgi atrinko irgi į sąjungos rinktinę. Tada jau pradėjai važinėti ir jau ir po užsienius, ir panašiai, ir į Žalgirį karts nuo karto iškviesdavo iš internato už Žalgirio dublerinę komandą sužaisti rungtynės. Taip, kad praėjo ilgas laiko tarpas, kol atvažiavau į Vilnių. Bet dar to negana, aš po internato netiesiai atvažiavau į Vilnių, buvau atvažiavęs, bet tyčia neišlaikiau stojamųjų egzaminų į pedagoginį institutą ir grįžau į Panevėžio ekraną. Tada dar 85 metais, nes ekranas man pažadėjo tokį atlyginimą, ten gyvensi ir čia tau padarysime armiją. Idealu. Tai ir grįžau, tais metais mes tapom čempionais, bet vis vien tada Panevėžys nieko negalėjo pasipriešinti, kaip Žalgiris pakvietė į Žalgirį į Vilnių. Ir jie irgi sakė, padarys armiją, kad tarnausia. Taip kad tada ir atvažiavau į Vilnių. Bet armiją aš praėjau 2 metus, kaip turi būti. O ką tau pačiam reiškia žaisti Žalgirio, būti Žalgirio komandos dalimi? Tu turi gyvenime, turėjai irgi siekį, žaidėjai futbolą turėjau, irgi. Žinoma, kad turėjau. Kur tu norėjai žaisti? Žalgirį. Tai bet aš žinau, kodėl aš norėjau žinai Žalgirį, man įdomu, kodėl tu norėjai žaisti Žalgirį. Tu Vilnietis, taip, bet mes... Nu, aš biškiš su Valkijos kraštu, bet taip, aš Vilniuje baigiau sporto mokyklą, Vilniuje baigiau mokyklą. Ilgiau Vilniuje. Jo, aš daug ilgiau Vilniuje negu tu, taip. Žalgirį žaidė aukščiausiai Sovietų Sąjungos lygoje. Kas nenori žaisti aukščiausiame lygyje, kaip aš ir minėjau prieš tai. Jeigu tu sieki kažko, tai tu nori žaisti aukščiausiame lygyje, taip? Taip ir aš. Norėjau tenai žaisti. Tai tuo metu Žalgiris buvo... Kažkas to.
Lietuvos simbolis kaip krepšinė, žinoma, taip futbolė. Tada tuo metu Žalgiris futbolas, Žalgiris Kaunas, krepšinis buvo viename lygyje. Ir už tą labai labai sirgdavo ir už krepšinį, ir už futbolą. Tik tai, kad futbolas sutraukdavo daugiau žiūrovų, tai apsivertė aukštyn kojom. Tada Žalgiris Kaunas turėjo mažą areną. Ten 4-5 tūkstančiai sąjūdavo, o tada būdavo pas mus 10-15 tūkstančių. Jo, nes aš atsimenu, kaip eidavo vaikas į varžybas, rungtynės, jo, tai tas visas Dinamo parašą, pabėdą buvo įtnašą, visas smagu kitas skanduotės. Smagu. O ką reikšdavo žaisti stadione, kada tave stebi, ne 100 žiūrovų, bet tave stebi 15 tūkstančių? Man dabar labai gaila, va šiuo metu kaip ir pačiam, ir pats toks nuliūdęs esu, ir pačiam netaip žiūrisi tos rungtynės, kaip nėra, kaip žaidžiama yra be žiūrovo. Žiūrovas tai tave užveda. Smagu, nori parodyti ir save, nori parodyti, pasirodyti prieš juos. Nes tai yra gerai. Futbolas arba kažkoks tai sportas be žiūrovo, tai ne tas. Ne tas, aš nežinau, yra tokių sporto šakų, kur tikrai nesutraukia žiūrovo tenai, bet yra olimpinės sporto šakos ir panašiai. Jie ten daugiau dirba savo. Gal jie nuo mažens tokie įpratę būti savo. Va, man patinka bėgti, man patinka eiti. Man tai patinka, kaip yra žiūrovas, kaip tavo, pasako, šaunuolis. Gatvėje sutinka šaunuolis. Taip. O tuometiniai sirgaliai skirdavosi nuo dabartinių? Aš manau taip. Tuo metu Žalgirio sirgaliai skaitėsi vieni iš geriausių sąjungos čempionate. Jie buvo irgi aršus ir jie čia labai nesugyvendavo su, kiek atsimenu, su Spartako, Maskvos Spartako. Ultras rimtos būdavo. Jo. Jie turėdavo problemų nuvažiavę į Maskvą. O šitie atvažiavę turėdavo problemų Vilniuje. Tai galėtumėt pakalbinti sirgalius, kurie dar likę iš anų laikų. Jie daugiau papasakotų. Tu pats, Ričardai, žaidėjai dviejose skirtingose Žalgiriuose. Vienas buvo Žalgiris Tarybų Lietuvos, tada buvo 2 metus armijoje. Ne, aš dar buvau... Ar buvai kažkam kitam klube žaidėjai? Ne, sovietinėme Žalgirėje mes... Skaitėmės, kad mes Žalgirį, nes aš Vilniuje tarnavau. Mes karts nuo karto išeidavom dar į treniruotės ir panašiai ir panašiai. Na ir po to atėjo jau nepriklausomybės laikai. Jo, iškart pasijautė, žinai kas, va, kaip tu kalbėjai apie žiūrovus. Iškart mes nebetekom žiūrovų. Visiškai. Bet atrodo toks trumpas laiko tarpas. Visiškai. Ten keli metai, nes palauktų buvo nuo 87 iki 89, praskant nuo 91 iki 94. Jo. Labai trumpas laiko tarpas, bet iškart nebetekom žiūrovų. Iškart. Nežinau, kodėl. Nėra tam paaiškinimo. Neįsivaizduoju. Aišku, gal lygis nebetas. Išvažiavo visas žvaigždės, kas baigė savo karjerą, kas išvažiavo į Vokietijas, į Austrijas. Kaip... Ir nežinau, kažkas nebeįdomu pasidarė mūsų žiūrovai. Gal tiesiog pats žiūrovas dar nesuprato, kas nutiko, nes vis dėlto buvo sovietų, išbyrėjo, tapo tik Lietuva, mažiau komandų, mažiau tų tokių akistatų rimtų. Mindaugai, jeigu taip tiesą pasakius, aš tam sovietiniam Žalgiryje, aš nebuvau toks jau labai pagrindo žaidėjas, ar ne? Bet vis tiek buvai. Buvau. Bet visą Žalgirį sudarė, dabar čia... Gali vardinti visus 15 žmonių ir trenerius tame tarpe ir panašiai. Jie buvo žvaigždės. Jie tikrai buvo už mane tikrai geresni žaidėjai. Beveik visi. Ir supranti, ir kaip per vieną naktį, kaip išeinam iš Sovietų čempionato sąjungos ir po to padarom savo lygą ir tų žaidėjų nebėra. Į ką žiūrėti? Futbolo lygis biškiai jau ne tas tikrai. Dar pirmais metais, dar, bet aš manau, kad po to biškui tai gal tas lygis nukrito.
ir žiūrovo nebeliko. Jeigu tu žiūrėtum visą laiką vaikščiotum žiūrėti sąjungos, kaip tu vaikščiai žiūrėti sąjungos čempionatą, kaip atvažiuoja visos žvaigždės, Sovietų sąjungos žvaigždės, ir toks lygis futbolo ir panašiai, ir tu čia pradedi žaisti, atsiprašau, turbūt neužpiks mažos mūsų komandos, dabar Lietuvos, kaip tu pradedi važinėti į Telšių žaisti, į Kybartus ar į Marijampolę tais laikais irgi, nu, turbūt prapuolė tas interesas žiūrovai. Bet po to po biškį kilo. Neturim dar dabar tokio žiūrovo skaičiaus, kaip anksčiau būdavo, bet kai kur susirenka. Bet matom tas tendencijas, kai kuriuose miesteliuose tikrai žiūrovai yra išsilgę futbolo, bet taip, kaip? Ir turi savo sirgalių ultras, kaip sakant, taip, yra. O tuo metu, kaip jau pradėjo viskas byrėti, ar jau žaidėjai kalbėjo apie tai, kad nori išvažiuoti į vakarus, nori tapti legionieriais? Pats irgi turėjo tokią svajonę? Žinoma, nes buvo tas metas, kai mes neturėjo klubas iš ko mokėti atlyginimo, o gyventi tai reikia, šeimos yra. Ir tada norisi kažką tai uždirbti, turėti. Ir pramaitinti vaikus. Tuo metu jau turėjai? Ja. Jau lakstė? Taip, turėjau mergaitę tada. Žinau, kad buvo labai įdomios kovos nepriklausomos Lietuvos futbolo aikštėse, ypač pačioj pradžioj, kada buvo Žalgiris BSV, Mažeikių Romaras. Taip. Ar tiesa, kad kartais varžybas rungtynės laimėdavo tas, kas sumokėjo daugiau teisėjų? Mindaugai, tu ne tuo adresu klausi, aš nežinau, aš tuose nedalyvau, kažkas tai taip, kalbėjo, buvo, bet tu labai gerai paminėjai. Tuo metu Romaras buvo tikrai gera komanda, turėjo gerą remėją. Net va, dabar va, turbūt didžiausias žiūrovų skaičius buvo po Sovietų sąjungos susirinkęs buvo Mažeikiuose. Kaip žaidėm tada Žalgiris, Mažeikiai. 1-0, kaip atsimenu, mes tada pralaimėjom Žalgiris. Buvo apie 10 tūkstančių. Jie ten darydavo irgi. Gal jie buvo tą tokią paėmę pavyzdį iš seno Žalgirio, kaip stadioną rungtynių metu, buvo žaidžiamas automobilis. Tuo metu irgi tenai jie žaidė automobilį. Ir kaip nekeista, tada automobilį per tas rungtynės laimėjo Žūtauto vartininko žmona. Bet sako, čia nesutapimas, čia tikrai bilietėlis buvo pirktas ir laimėjo tą automobilį. O to laikotarpiu, ar buvo susipriešinimas tarp žaidėjų Kauno Žalgirio krepšininkų ir Vilniaus futbolo? Ne, tada buvo geriausi draugai. Aš žinau. Labai daug įdomų istorijų iš tikrųjų yra iš Žalgirio bazės. Aš sakau, kaip dar buvau tuo metu jaunas, bet ne šventas, teko kai kada, kai kur dalyvauti. Taip. Seniau buvo toks posakis, nežinau, ar dabar laikosi žaidėjai to, ar ne. Mhm. Jeigu tu negeri ir nerūkai, tu nežaidė komandoje. Dar yra kitas, dar ten reikia ir moteris pridėti. A, ne, pas mus to nebuvo. Nebūdavo? Tai pas mus jau buvo naujesnis variantas, kas negeria, nerūko ir ne. A. Su motrim, tas nežadžia futbolo. Ne, pas mus nebuvo to. Tai va. O yra daug tokių istorijų, apie kurias galėtum papasakoti, ar vis dėlto jos taip ir liks tarp senųjų Žalgirio žaidėjų pirtise? Ir... Ką nori sužinoti, paklaus dar. Gerai, žinau, kad Sabonis yra nakvojęs Žalgirio bazė ir netgi buvo parašas kažkur padėtas. Ir Kurtinaitis, ar tai tiesa? Jo. Bet tada savas buvo trumuotas su savo... Achilais. Šitas Achilo, jo, jis su tuo dideliu batu ten vaikščiodavo dar tada. Bandė gal perėti į futbolą? Ar tiesiog jam patikdavo Žalgirio bazė? Ne, jis svečiavosi Vilniuje ir pasikvietė jį... Žalgiriečiai, futbolininkai.
Turėjai savo kambarį Žalgirio bazėje? Vėliau, vėliau. Vėliau. Mes iš pradžių mes gyvenom keturiese. Aš, Fridrikas, Kvitkauskas ir Uždavinys dar toks buvo. Po to jau po vieną, po du. Nes pas mus senais laikais ir jau ir laisvos Lietuvos laikais pas mus visą laiką būdavo karantinas prieš rungtynės. Sąjungos laikais dvi dienos iki rungtynių karantinas atvažiuoja, mėgi gyveni su komanda. O jau vėlesniais laikais tai prieš parą turėdavo būti. Bet tai nebūdavo blogai. Kai kam galbūt taip iš namų čia bėgti, bet tai yra gerai. Aš skaitau, kad gerai. Iš kur atitrūksti nuo šeimos, pats pasilgsti, tavęs pasilgsti ir ramiai miegi. O tuometinė Žalgirio bazė, sąlygos treniruotis? Pasako namelis buvo vadinamas. Pasako namelis? Taip, galbūt, kaip dabar aišku, klubai ir vakaruose visalai visi ir sąjungos šiame natė, visi, galbūt visos komandos turėjo tikrai geresnės bazės. Mes kaip Vilniuje, Žalgiris, mes neturėjom tokios idealios bazės, bet turėjom savo kampą. Bet man labai patiko mūsų bazė. Taip, geroj vietoj, ramu, šalia stadionėlis. Į kurį dažniausiai neleisdavo treniruos, nes ten būdavo pirmos komandos stadionas. Taip. Mums tekdavo važiuoti į Vingio parką. Ir man irgi teko vis kiekvieną dieną tenai, iki kol dubleriuose buvo ir panašiai, tai taip, o tai nebuvo blogai, o kas? Oi, buvo labai gerai. Aišku, irgi neideali tenai aikštė buvo, bet Vingio parke, bet... Nu, žinai, tais laikais turbūt mums net nebūdavo tų idealių aikščių, nes mums visos jos buvo geros aikštės. Taip. Kur aparatūros, Vingio parko, taip. Ta pati Marakana buvo... Marakana. Idealiausia... Nu, Marakana neideali, bet... Bet jis taika lygiai būdavo. Jis būdavo lygiai, tik tai, kad ten jos nebūdavo faina kristi. Taip, ne, ten baisiausiai būdavo, kaip nebūdavo vandens, kaip arba lietaus ir tada kaip dulkės. Bet jeigu per daug vandens būdavo lietaus... Tada tai taip. Tada žaisdavai vandensvidį su kojomis. Teko su Kubanės Nevči ar su... Pirmos rungtynės mūsų turėjo būti pavasarinės čempionato ir atvažiavo komanda ir mes kitur niekur negalėjom žaisti, tik tai Marakanui, o ten vanduo. Tai prieš rungtynės kasė kanalus, kad biškutį išbėgtų vanduo. Jo, maudėmės tada, aišku. Bet yra ką prisiminti. Su Dinamo Maskva irgi žaidėm ant dabartiniam LFF stadione, tada buvo Lokomotyvos stadionas. Lokomotyvos dabar išsitė. Irgi nuvalyta, tik tai buldozeriai nuėjo, traktoriai nuvalė aikštę, biškutį išdažė su dažais ir ten vien ledas. O mes jau žinodami iš vakaro, kad ten bus vien ledas, Fridrikas atsinešė šitą vakarį iš kažkur, nežinau, dildę. Hebra, visi darom grifus, kampučius išsi dildėm, tai mes kaip, supranti, kaip su startukais tu bėgi, kabinėsi už to ledo, o jie kaip karvės ant ledo buvo, tai mes jo sudaužim ten ar 5, ar 6, 0. Gudrybių buvo? Buvo. Ryčka, daug kas sako, kad būtent ta karta Narbekovo, tavo amžiaus, kad tai būdavo vieni talentingiausių Lietuvos istorijoje futbolininkai. Ar tai tiesa? Ir ta karta, kuri neįvertinta, kuri neturėjo tų tokių galimybių, kaip dabar turi, kad galėjot išvažiuoti tikrai ne visur, kur norėjosi. Minda. Tais laikais turėjo savo... Kiekvienas laikmetis turi savo galimybės, ar ne? Tais laikais, kaip sakai, Narbekovas, Ivanauskas tikrai buvo... Žaidėjai, Sukristovas, Janonis, Baranauskas, Danisevičius ir panašiai. Jie tais laikais gerai gyveno, jeigu tai paėmus. Jie turėjo ir tuo metu Sovietų Sąjungai ganėtinai gerus atlyginimus. Jiem buvo sudaromas irgi sąlygos visokiausios, kad liktų klube ir kad sportuotų, kaip sakant.
Šiais laikais tu turi galimybę, bet tada neturėjom galimybės išvažiuoti kažkur, tai galbūt daug, dar daugiau uždirbti ir panašiai. Taip, galėjai važiuoti į kitus Sovietų Sąjungos miestus komandas žaisti. Kai kurios kvietė, bet daugumas lietuvaičių atsisakė tenai važiuoti. Nes lietuvių širdyje. Jie būtų uždirbę daugiau, jie būtų galbūt ir daugiau mūsų žaidėjų žaidė sąjungos rinktinėje ir panašiai. Taip kad aš nesakyčiau, kad nebuvo galimybių ar taip. O šiais laikais, tai tu, ką tau reikia šiais laikais rodyti? Rodyti save, rodyti savo, ką tu gali ir kaip tu žaidi. O jeigu tu neturi galimybių parodyti savęs iš gerosios pusės, tai ir triniesi čia pas mus. Ir neuždirbsi. Pats išvykai į Taliną, į Žalgirą. Jo. Ar labai skiriasi? Tenai? Taip. Tuo metu taip. Ir kai buvo pats jausmas tapti galiausiai legionierium? A, man patiko tais laikais. A, ne? A? Kažkaip, kaip žinai, ir dabar sako, kad estai, suomiai yra tokie šalti žmonės. Ne? Taip, yra tokių. Bet yra ir tokių visai panašus į mus, žinai, kaip saini, su gera kompanija. Ir tau gerai. Svarbiausia yra, kad tu rodai rezultatą komandoje. Tada į tave visai kitaip žiūri komandos draugai. Mhm. Jeigu tu esi toks panašaus mundakas, kaip mėgstu sakyti, kaip tu esi panašaus lygio kaip jie, tai visą laiką ir pas mus čia, kaip yra užsieniečių, visi mes sakom, geriau lietuvaitį statytų negu šitą ar kroatą, ar ukrainietį, ar iš Afrikos. Taip, taip yra. Ir tada tu nesi gerbiamas, tada į tave žiūri visi pro pirštus ir tu su tavim niekas nebendrauja ir panašiai. Bet jeigu tu rodai rezultatą, muši įvarčius ir tu tempi komandą, visi išliejasi prie tavęs ir tu gerai jautiesi. Taip yra. Kiek metų prabuvai Estijai? Iš pradžių metus. Tada? Tada išvažiavau į Šveicariją. O, giliau į vakarus. Į Šveicariją, į antrą, į nacional lygą B tada vadinuose. Žinai, tais laikais mes visi skaitėm save, o, mes čia futbolininkai. Čia važiuoja į Šveicarų antrą lygą. Vaikų žaidimai. Jo, vaikų žaidimai. Tada, aišku, Šveicarija nebuvo tokia futbolo šalis vadinama ir panašiai. Tai aš ten turėjau mėnesį atostogų, tai spėk, ar aš dariau, treniravausi ar ne. Geriem nereikia, blogiem nereikia. Kaip ten sako, geriem nereikia, blogiem nepadės. Tai, nuvažiavau aš tenai. Pajutau, kad aš nepasiruošęs esu visiškai. Visiškai. Bet porą savaičių ir atėjau į Vėžes. Tenai gerai buvo, ten gyvenimas geras. Aišku, galėjo atlyginimas didesnis būti, nes, kaip žinom visi, Šveicarija brangi šalis. Oi, tikrai. Tai va, ir tikrai aukso kalnų nesukaupiau, bet patiko man tenai. Bet tu po... Vėl grįžau atgal. Į Estiją. Ja. Vėl pabuvai Estijai. Tada vėl šoji gilinį vakarus. Aš ten būčiau dar pabuvęs Estijai. Man jau tada irgi šiek tiek ir geresnį atlyginimą mokėjo jau Estijai ir panašiai, bet tuo metu jau buvo atėjęs į Estiją į Floros komandą kitas treneris. Jis buvo šiaip Islandas, pradirbęs Norvegijai. Iš pradžių mes labai gerą kalbą radom su juo ten apie 3 mėnesius. Tikrai. Gerai, susijėjom ir panašiai, bet jis po to man vieną kartą atėjęs pasakė, jis buvo ir Floros treneris, ir Estijos rinktinės treneris. Žinai, sako, Ryčka, nepyk, bet aš turiu, mane domina Estijos rinktinė ir aš turiu orientuosiuosi į gerai. Tai, žinai, kaip tu sėdi ant keitimo ir išeini tik, kaip reikia traukti tenai komandą, ten dega komandėlė ir panašiai, o vieną kartą biškutį susikirtom, aš tik tai jokaudamas jam pasakiau. Po rungtynių buvo kitą dieną treniruotę, lengva atstatymo treniruotę. Maudomės dušė, žinai, ateina treneris maudytis. Jis man taip su pirštu per kaktą. Ryčka visai neišprakaitavęs. Aš jam taip, žinai, jeigu 100% visą laiką treniruočiausi, tai aš numirčiau. Žinai, Hebra pradėjo juoktis. Jam labai nefaina pasidarė.
Viskas, nuo tos dienos pasibaigė mūsų tokios draugystės ir panašiai. Žiūriu, kad aš sėdžiu ant bankės, kaip sėdžiu, taip sėdžiu. Tai aš su klubo prezidentu pakalbėjau, sako, Aivarai, aš sakau, geriau dingstu iš čia. Sako, aš matau, kad tau geriau dingti. Nu, taip. Ir išvažiavau į Vokietiją. Nu, į tas žemesnės lygas, damušti karjeras. Bet vis tiek damušiai tai ne... Vokietijai, dar grįžai. Bet jeigu tiesą pasakius, aš jau nebegalvojau čia grįžti ir žaisti čia. Bet, kaip tas laikas, žinai, kaip grįžti iš tų užsienio, ir kaip minėjau, aukso kalnų neprikaupęs, o tada jau pasikeitė biškutį laikai. Visiems tai išvažiai buvau ilgus metus jau negyvenęs Lietuvoje, viskas pasikeitė. Darbo ir panašiai, pats ką, daugiau nieko nemokėjau daryti, tik tai futbolą žaisti. Tai buvo sunku įsilieti į šitą darbo rinką, sakysim. Tai sugalvojau dar tada biškutį pažaisti. Gerai, o dabar mes sugrįžkim vėl į Žalgirio laikus. Ar pačiam yra tekę žaisti tos tokius abipusius žaidimus, kada žaidžia veteranai prieš dublerių komandą? Taip. O būdavai dažniau kaip dubleris ar kaip veteranas? Nes mes, kai būdom dubleriai, galvodom, kad mes tos vyresnius apibėgsim, apžaisim vieną kasą, bet dažniausiai mes praloždom. Taip. Kodėl tai būdavo? Klasė. Viską daro klasė. Aš tau rimtai sakau. Mes vienintelį kartą esam tada laimėję prieš savo pagrindinę komandą. Čia buvo oficialios kažkokios rungtynės. Žalgirio stadione, prieš Viesų tenai ir panašiai. Jo, vienintelį kartą esam laimėję dubleriai prieš pagrindinę komandą. Tai buvo šventė. Rimtai, tu jautysi, va, tu gali, tu geresnis. Bet nesi geresnis. Nes ką pasakau, aš visą laiką sakau, klasė yra. Futbolą žaidžia ne tik kojom, bet ir galva. Pirmiausia galva, po to kojom. Aš tau rimtai sakau. O kaip galvoji, jeigu dabar tokios varžybos, tokios rungtynės vyktų tarp veteranų, kuriems apie 40 ir dublerių. Ar būt panašios kovos, ar būt panašus susidėgymas pas žaidėjus jaunuosius? A, nežinau, nenoriu apie visus kalbėti, bet tu pats matai dabar dabartiniam mūsų, paminim vėl prie legendus, ar ne? Kartai žaidžiame vyresni, visi vyresni ir jaunesni. Kas laimi dažniausiai? Gynyba. Jaunesni, biškutį. Dažniausiai laimė jaunesni, nes dabar mes jau esam tikrai susenę. Na taip, bet aš jeigu prisiminsiu, kad ir kokius 5-6 metų atgal. Tada, taip. Tai jeigu žaisdom su jaunesniais, tie jaunesni neturėdavo variantų. Gaudavo. Taip, neturėdavo jeigu variantų. Jeigu susirinkdomės, taip, aišku. Taip. Neturėdavo variantų. Taip, dabar jau mes vyresni, biškutį. Tu dar jaunas. 40? Patys tie metai. O pats, Ričardai, dar pajudi, ar vis dėlto daugiau esi dabar sirgalius ir treneris? Tu gerai žinai, kad aš dabar nebelabai judu. Nes nebeleidžia man mano kojytės. Pasidaręs dvi operacijas su klubu. Kars nuo karto išeidavau, bet dabar žiūrėjau, kad jau ir keliai nebet jaip. Tai ir nugara nebeta. Norėčiau, nežinau, gal dar pasiremontuosi save, kad dar išeisiu, kada. Taip, norisi. Nes va, ir jau svoris ant svarstyklių, kaip užlipi, ne tą norėtum pamatyti, ką pamatai. Bet esi vis tiek sukūdęs, anksčiau buvo, vienu metu buvo daugiau. Ne, gal taip atrodžiu aš. Ai, gal buvo, iškutį buvo daugiau. Taip, kartais padarom grikio dieną. Padarau, žinai, bet, bet daugiau sau leidė, kaip esi, kaip netaip sportuoji, kaip nebesieki rezultato, tai kartais norisi skaniai pavalgyti ir daugiau pavalgyti ir pavartoti ką nors. Bet ir tais laikais mes pavartodavom. Pradėjau rūkyti nuo 15 metų. Nu, šitą sakyti nereikia. Nu, dėvė. Tai va. Gerai, tada. Ir paskutinis klausimas būtų, Ričardai, o ko palinkėtum Žalgirio jaunimui, Žalgirio pagrindiniai komandai ir visai Žalgirio bendruomeniai? Kantrybės. Gal išauks
iš mūsų jaunų žinau, kad yra, yra jaunimo komandose yra visai gerų žaidėjų. Dar negali sakyti žaidėjų, bet yra, yra vaikų, kurie, kurie galbūt įneš gyvybės į Žalgirį, bet, kaip sakiau, reikia kažką padėti į šalį. Šventes, pas mamytę ant pečiaus būti ir panašiai. Dirbti, dirbti, dirbti. Rimtai. Mes, jeigu paminėt, priminti internate, mes kiekvieną dieną po dvi treniruotės, savaitgaliais arba po vienas, arba po dvi rungtynės turėdavo. Ir va taip, diena dienon, diena dienon. Ir varai. Nes kaip ten sako, treniruotės yra visa ko pagrindas. Taip, taip. Mums gerai, Panevėžy buvo, vienas treneris buvo fizinio labiau pasirengimo, o kitas buvo technikai. Tu žinai, man labiau patikdavo treniruotės, kai būdavo fizinio pasirengimo. Nes technikai labai nuobodu. Prieš sieną stovė arba prieš soliuką ir tu spardai tą valandą ar pusantros, tai labai nuobodu. Bet tai duoda... Paso kokybę, stabdymą ir visus kitus reikalingus elementus. Taip, taip, jūs teisus, Mindaugai. Gerai, Ričardai, ačiū tau, ačiū už pokalbį.